Taigi, sveiki visi, su jumis esu ir vėl aš Luna NLP ir šiandien aš piešiu Velykinę ponią. Tai pirmiausia, mes nupiešime jos ausį. Tai dabar nupiešime jos, kadangi karčius, jie bus štai tokie. Štai. Ir jinai turės ausytes tokias, užsidėjus. Čia bus toksai kaip kostiumas. Atleiskite, jeigu nelabai gerai matysis, ką piešiu, nes aš su viena ranka laikau, o su kita piešiu. Ir labai atsiprašau, jeigu judės kamera. Štai. Dabar nupiešim jos veiduką. Dabar nupiešim jos akį. Kadangi jinai pasisukus į šoną, matysis jos viena akis. Va. Dabar nupiešėme jos šypseną. Dabar kaklą. Štai taip. Ir kanopus. Tai jūs galite kanopas piešti kokio tik norite ilgio, aš neilgas piešiu. Žodžiu, sustabdysiu video ir gražiai nupiešiu. Na va, ir aš nupiešiu katilaiko kiaušinį, dabar reikės nupiešti kitą koją. Tuoj. Va. Ir dabar kūnelį. Ir žodžiu, jūs galite sukomponuoti kaip tik tais norite. Aš jau čia piešiu su sijonėliu. Tai reikia nupiešti šiek tiek pilvo ir šiek tiek kūno. Tokį dabar piešiam kaip dirželį. Štai. Ir jo. Manis nelabai išėjo, tai aš perpiešiu. Na va. Štai. Ir galima dar čia gale taškiukų pridėti. Paskui viską, aišku, nuspalvinsim. Dabar čia kažkur, va, čia gal kojas piešiam. Na va.
nupiešti kitą. Tai ir uodega. Ir mūsų poniukė turės karčius tokius. Vat. Ir vat va štai tokia uodega. Turės tokį suraitytą uodegą. Galima tokių juostelių pridėti. Štai. Ir aš dar šalia jos nupiešiu tokį pintą krepšelį. Štai. Štai. Jisai bus, kadangi pintas, aš darysiu štai taip. Štai taip. Čia juostelė. Krepšelio rankenėlė ir kiaušinis. Na va, čia bus kiaušiniai. Ir dar čia galima žolytės nupiešti. Na va, mūsų poniukė. Jūs galite, aišku, nupiešti kitaip, bet aš nupiešiau taip ir per video nerodysiu, kaip spalvinu. Tiesiog, tada užims labai daug laiko ir jūs galite nuspalvinti kaip norite. Taigi, sakau jums iki ir nepamirškite subscribinti, laikinti ir, žodžiu, ir komentuokite. Labai prašau, nes dar nei vienas mano video nesulaukia komentaro. Aišku, aš puikiai suprantu, kad per tokį trumpą laiką nesurinksi tiek daug komentarų ir labai daug laikų, subscriberių. Bet aš jau turėjau seną kanalą ir mano seno kanalo liko 4 prenumeratoriai, tai labai tiem žmonėm ačiū. Ir sakau iki kito video.